Sveiki atvykę į Vilnių, aš Ramūnas Jakubauskas, su manimi tradiciškai Karolis Tretjakas. Čia matote Lietuvos futbolo federacijos stadioną, kuriame netrukus prasidės dvikova tarp Vilniaus ir Kauno Žalgirio. Teremas Mofi perima kamuolį, pavojinga ir auksinės progos dabar neišnaudoja Teremas. Per daug Riteris ir nesiginčia, o tuo metu veiksmas keliasi į kitą aikštės pusę, Matulevičius ir ne. Tikrai dar kol kas Kauno Žalgiriui nederėtų rizikuoti. Čia neblogas reidas. Galbimas į kraštą. Mofi. Gražiai palieka kamuolį. Reikėtų greičiau čia atmesti. Virkšas ir Mikelionis gelbsti savo komandos vardus. Jis buvo puikus, bet dar puikiau sužaidė Deividas Mikelionis. Čia štai toks bandymas ir dar kartelį Deividas Mikelionis gelbsti savo komandos vardus. Jėlė, taip. Kazlauskas ir šalia Virpsto. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę, čia Januševskis ir virš vartų. Persistengia čia Justinas Januševskis. Labai geras Romanovskio perdavimas į priekį Šešplaukiui. Čia gali būti pavojinga Šešplaukis ir ranka, ne? Situacijose svečiai praranda kamuolius. Labai neblogas perdavimas Kazlauskui. Dabar verta griebtis už galvos. Progą menka. Jau pats metas. Vyriams kažką kurti panašaus iš turmą. Mofis šoka aukštai, tačiau aukštai. Kamuolį dabar į priekį domininkų išodžių Barauskas. Čia smūgis ir dar kartelį virš vartų. Paleis Egidijus Vaitkūnas, labai toli išmestas kamuolys. Šešplaukis iš toli ir virš vartų. Egidijus Vaitkūnas numetė kamuolį. Geras perdavimas į priekį. Čia smūgis ir Mikelionis dar kartelį gelbsti savo komandos vartus. Štai taip, sausos lygiosios Vilniuje.